Sveiki visi ir ačiū, jog nusprendėte šį ketvirtadienio vakarą praleisti kartu su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga iš Šiaulių arenos, kurią dabar matote savo ekranuose. Urbučio atsakas nesėkmingas. Na, kamuolį puolime Šiauliai, Mindaugas Lukauskis visiškai laisvas. Du. Dar. O čia Alvaras Fridriksonas savo stichijoje. Jis tapo tikrų savo komandos lyderių. O Šiauliai ir toliau puikiai atrodo gynyboje. Varnas iki galo po Lukauskio perdavimo. Gagičius. Koks geras jo aikštės matymas. Surado Mario Valinskas. Šis pašokdina Justą Furmanavičių. Ir laukia ten perdavimo Denisas Krastininas. Furmanavičius nusprendė sutvarkyti reikalus pats. Svenskus. Krastininas daug laisvės čia. Geras perdavimas ir galėjingas. Endymas. 80-osios dar. Lietkabeliui Marius Valinskas puikiai suranda brolį Paulių čia. Kamuolį aikštėje. Bertinis Van Lytui šis suranda Varną, o Varnas kaip ir priklauso. O perėmė yra tris. Dabar trečiai būtent ir perėmė. Ui, labai skaudžiai čia Džordžia Gagičius baudžia. Elvarą Fridriksoną į greitą ataką išbėga. Dabar nesėkmingai suvadovavo Vinalesas. Praranda kamuolio, sėkmingai tą daro Fridriksonas užmestas. Dabar pirmoji pramesta bauda, tačiau ima kamuolį Lietkabelis, krauna jį iš viršaus. Paulius Valinskas meta per Eimantą Stankevičių ir meta taikliai Paulius Valinskas. Praktiškai susirena čia. Ir jau plus 14 turi Lietkabelis čia po pirmųjų 20 minučių Šiaulių arenoje. Ir demonstruoja kovą iki pat pabaigos. Tikėkimės. Ir šį vakarą kažko panašaus, Maldūnas svagia kamuolį ir... Smagu, aišku, matyti šiokius tokius gyvybės ženklus, tačiau reikia rezultatyvių atakų, būtent. Ta dabar taip pat išvydome, 7 sekundės. Pergudravo Kalaitzaki, Berzinis gavo laisvės. Ta laisvė puikiai ir naudojasi Kasparas Ulis. Ne pats lengviausias metimas per Van Lyto iškeltą ranką, pataikyti nepavyksta. Fridriksonas greitoje atakoje čia pataiso. Jo netikslų metimą Van 12 Lietkabeliui. Fridriksonas iki galo žaidžia kietai prieš Marių Valinską. Fridriksonas suranda Lukauskį, šis pora skraidino Maldūną. Lukauskis tris taškai susirena. Daug emocijų yra prikaupę šiauliečiai. Ir kiek jų dar turi, Lipkevičius iš kampo labai svarbus tritaškis. Fridriksonas iki galo 2-1 čia. Dėl labai svarbios pergalės kovoja, žinoma, tiek vieni, tiek kiti. Andy Van Lytas, 3 taškai. Padidinantis Šiaulių ekipos pranašumo dabar iki 12. Kalaitzakio atsakas sėkmingas, tokiu pat tritas. Bilet kabelio gynyba, pabando paspausti varžovus jie, tą presingą įveikė Šiauliai. Van Lytas viena ranka smaginasi čia kalavinį. Dar kart lengvai susitvarko su varžovu spaudimu Šiauliai, dar kart pergalė savo šiame sezone. Šiaulių krepšinio klubas čia ir finalinė sirena skelbiant, jog 97-87 yra galutinis rezultatas.